Sveiki visi. Na ką, trečiadienis, savaitės vidurys, bet jau rytoj važiuojam į Rygą. Pernakvojam ir penktadienį bus slalomo akademijos track day spikernieki trasoje Rygoje. Tai pirmą kartą išsibandysiu jėgas trasoje, tai kas yra ne Kačerginė. Ir track day vyks penktadienį, tai penktadienį suvažiuojam track day Rygoje ir sekmadienį turim street race Kaune Kačerginėj. Tai aplankysiu abi žiedinės trasas tą patį savaitgalį. O ką aš pasidariau pasiruošti Rygai, tai nebuvo daug. Jeigu pamenat, skundžiausi stabdžiais Ring Challenge'e, tai nusitekinau diskus, daviau antrą šansą šitiem ABC diskam, nes galbūt antrą kartą jie neišsikraipys, gal užsigrūdino, gal, nežinau, labai wishful thinking, bet nu, nusitekinau, nes kol kas neradau kito sprendimo šitiem stabdžiam. Tai reikia ją gerai nusimazgoti. Ai, ir akių dabar nebebadys, sidabriniai varčiukai, dabar jie visi judė. Gediminas iš Automotive komandos prašė Leonido iš JDM Emergency nuvežti keletą detalių, bet jis pasistengė, kad jis atrodytų kuo arčiau narkotikų. Visa, baigęs pinigai į savitarnas važinėt. Mašina vis tiek liko purvina. Lipdukas, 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 lipdukai, lipdukas, pilnai baltas lipdukas. Išplauti ratai, išvalyta, viskas suskrauti ir galėsim važiuoti rytai. Šitam hotelį yra labai toks smegenų plovimo video. Jis tiesiog labai ramia muzika. Šitą leidžia ir leidžia. Man jau išplovė. Katinėlis. Aš jį išgazdinsiu, jeigu važiuosiu. Tai nebevažiuoju track day. Pirmą kartą be kernikuose. Kova. Ohoho, pagaliau! Ir mes jau pasiruošę gazuot Rygoj.
gerumo. Oi, labai. Namuose simuliatoriu važiavau paprastą Batso trasą, tai yra high speed ringą, bet šita trasa yra 100 kart geresnė. Čia tikriausiai dar nepilna trasa, bet sakau, tie visi pakilimai aukštyn žemyn ir siauras keliukas tarp miško, tai visiškas, žinai, togia. Na ir ką, greitai pasitikrinom suportus, nes tai buvo liestas mazgas garaže ir dabar trasoje, kaip žinia, viskas mėgsta atsisukt. Kol kas stabdžių diskai nemuša, viskas kaip ir ok, traliukas ir toliau važiuosim. Naudoju savo dar treniruotinius AR1, tai irgi per daug nespaudžia, jau biškiai plėšasi. Praiteko kaladės gerai dirba, jokio feido. Jo, tiesiog liko važiuot. Aš nesuprantu, tiesiog važiuot reikia. Iš tikrųjų, tikrai nereikėjo stebėtis, kodėl man jau pradėjo priekį rakinti. Tikrai čia viskas... Čia tai dar nieko. O kita padanga čia buvo priekis dešinė. Viskas nuėjo. Gal reikėjo tiek nedrožinti. Galas ten dar buvo pusė velnės. Tai dabar užsidėjau apie naujas padangas ir bandom dar važiuot. Čia stovėjo Civicas. Jį galima atpažinti, kuris stovėjo pagal visą žolę, kurią jis nupjovė. Thank you.
einam atiduoti jau daviklio, bet pasibaigė mano jau 5 valandų sesija ir aфиgenai. Geriau negalėjo būti. Nu, prasidėjo endurance'as. Hebra, endurance'ą važiuoja. Tačiau pradėsiu krautis daiktus ir važiuosiu atgal į mielą Lietuvėlę. Iki pasimatymo už 2 dienų, sekmadienį, bus street race'as Nemuno žiedė Kačerginiai. Sveikas. Tepalų yra. Visą važiuoja. Kutius už manęs, o ten priekyje yra Lexus ES su V8, nes Hemis nespėjo BMW pasiruošti. Ką jis planuos daryti, dar nežinau, ačiū į Open'o važiuoti. Pasiruošiu rytoj jūs tai treisai, tai iki rytoj. Mes jau čia, mes jau pasiruošę lenktyniauti. Integra! Ir prie mūsų gausios automotivų komandos prisijungia Lukas su savo ketvirtu, su, man atrodo, visais 8-1 kW. Tai mes esam visiškai pilni sklidini SGC1, SGC2 dalyvių, bet gal kažkas nori papildyti SGC3 ir SGC4 gretas? Apie save nepasakosiu. Pirma vieta SGC1. Yeah! Trečia vieta Artūro SGC1 irgi. Tai SGC1 gerų taškų surinkom. Dabar SGC2 einam kučiu, džizą su gauza, motivuot ir dominuot. Velnių nuduoti jaunimui. Laimėsit? Ne! Gerai. Laimėsi?
Reik pasakyti šitą faktą, trečia vieta, ne? Karšta, nieko nefilmuojam. Kodėl taip fucking karšta? Rezultatas 43, bendras 2 ir 2 važiavimų. Na, pafilmuosi. Nes dar atleidžiama, žinai. Ir pirmoji vieta, Kristupas Šeblinskas. Tai yra SBC 1, klasės pojimas, Kaunas Reis, Street Race EPP. Sveikas. Na ką, apsidaunojam. Dabar keistis į R1, kad nedrožti ekstrymų per OC. Važiuosi toliau. Na, man gražus luko tas ketvirtas. Kas nežino, aš irgi turėjau ketvirtą. Iki šios žiemos turėjau 5 metus, jau nuo 16 metų, tai... Bet niekada aš jo nepasidariau taip, kaip iki galo norėjau ir pardavau. Uuuu! Užsidėjau nankangus! Važiuosim openą. Čia jį niek nelamėsim, bet varom for fun. Aš jau pavargau, plus 30 laipsnių. Kiek galima, kiek galima, kiek galima. Ir pradėkim jau link podiumo. 36 taškai. Trečioji vieta. Kristupas, Artūras, Vykintas, Lukas, Gediminas, Vytautas, Jonas. Ipsenas, tai yra 3 komandos nugalėtojas. Trečia vieta, automatai Felta, antra vieta, Flameris Reis. Žodžiu, šitas Kaunas Reis. Perkaitojau labiau galvą ir visiškai tiesiog promazino stabdymą. Laikas šiaip pusė velnio. Galbūt be spino būčiau galbūt pretendavęs į kažkokius podiumus, bet dabar nežinau. Bet čia visi grįžtantys mirda stabdžiais konkrečiai. Bet smagiausia, kad šiandieną jau pasibaigė ir jau galima ramiai gurkšnuoti. Viso, grįžau namo. Pabaiga.